Truputį per vėlai atrodo bandėt sugrįžti rungtynės. Ko pritrūko? Nežinau ko. Saliuko kaip visada pritrūko. Pagrindinis dalykas su mums šiais metais yra, kad mūsų per mažai susirenka. Tai pradžiai viskas buvo gerai, prasidėjo rotacija, gal šiek tiek kažkur nesėkmingai kažką pakeitėm. Davėm varžovam žaisti taip, kaip jie nori ir kaip jie mėgsta ir paskui jau ten... Antras, trečias kėlinys, sakyčiau, nelabai reikia buvo, turėjom daug laisvų metimų, bet jų nepataikėm, o ketvirtam per galvai susigrėbėm su pabandyti sugrįžti, tai ir gal. Bus proga pasitaisyti prieš atkrintamąsias. Kokie tikslai čempionato einant į pabaigą? Iš tikrųjų, reiks stengtis susirinkti kiek įmanoma daugiau pergalių. Nežinau, tai pagrindinis tikslas – gerėti daugiau pergalių, aukštesnė vieta. Parankesnis klausimas. Dėkui. Ačiū.